Sveika, brangi ta, kurie žiūrės įrašą. Labas dar kartą tos, kurios esate gyvai. Ir čia mes susitinkame meditacijoje, aktyvacijoje apie tavo pamatą ir apie tavo esybės talentus. Kiekviena moteris savyje neša didžiulę gražią šviesą. Ir ta šviesa skleidžiasi per talentus. Dažnai dėl įvairiausių gyvenimo priežasčių ir situacijų mes tą šviesą esame pritamsinusios arba išvis užgesinusios. Dėl to nebegalime pasitikėti savimi. Dėl to atrodo, kad mano vertė yra mažesnė tik todėl, kad aš užgesinau savo talentų šviesą. Šioje meditacijoje, aktyvacijoje aš pakviesiu tave ją atgesinti arba sustiprinti savyje, būtent tą vidinę šviesą, kuri kalba per talentus, per tavo grožį, kuriame esi unikali tokia, kokia esi. Tai pakviesiu įsitaisyti patogiai ir kartu su manimi užsimerkti. Čia ir dabar, šioje akimirkoje, grąžink savo žvilgsnį į savo kūną ir pajusk, kokia padėtis jam yra geriausia. Galbūt tau norisi sėdėti, galbūt norisi atsigulti. Tiesiog pajus, kas tau yra geriausia šią akimirką. Ir čia ir dabar, grąžinusi savo žvilgsnį į save, į dabartį, noriu, kad kartu su manimi išleistum šios meditacijos aktyvacijos ketinimą. Tebūnie aš leidžiu savo pažinti savo talentų šviesą, suprasti savo tikrąjį pašaukimą, išgirsti savo kūrybiškumo muziką, suprasti ir pažinti, kaip per mane reiškiasi dieviška šviesa ir dieviškas palaiminimas, kas yra mano autentiškumas kaip moters. Kad tai pažinusi, į tai susikoncentravusi, galėčiau sustiprinti savo pasitikėjimą savimi. Šioje akimirkoje tau nieko daryti papildomai nebereikia. Šis ketinimas, jeigu jauti širdimi, girdi jį, įsileidi jį, pradeda veikti ir pasąmonė padeda tau jį įgyvendinti. Čia ir dabar kartu su manimi pakviesiu 3 kartus įkvėpti ir iškvėpti. Įkvėpsime pro nosį ir iškvėpsime pro burną. Pradedam dabar, įkvėpiam lėtai ir giliai pro nosį. Giliai ir lėtai iškvėpk pro burną. Dar kartelį. Lėtai ir giliai įkvėpk pro nosį. Giliai ir lėtai iškvėpk pro burną. Ir paskutinį kartą. Lėtai ir giliai, jausdama save, įkvėpk pro nosį. Giliai ir lėtai iškvėpdama paleisk viską, ko tau nebereikia šią akimirką. Čia ir dabar. Įsivaizduok ir leisk savo pamatyti, kad virš tavęs atkeliauja arba dar kitaip atsidaro nuostabios visatos energijos kanalas. Ir šios energijos kanalas tave apšviečia, pirmiausia apšviečia tavo galvą. Tu jauti, kad ši energija pradeda leistis nuo tavo galvos per visą tavo kūną, tavo minčių pagalba. Sukoncentruok savo vidinį žvilgsnį ties savo galvą ir jausk, kaip energija paliečia tavo viršugalvį, leidžiasi žemyn per tavo plaukus, per tavo veidą, per kaktą, akis, nosį ir skruostus, smakrą, per tavo galvą. Leisk savo pajusti ir patirti, ką reiškia paleisti
viską paleisti, ko nereikia. Ir galvoje atsiranda vietos ramybei, meiliai ir labai giliam žinojimui, kas aš esu ir kokie mano talentai. Ši šviesa, apšviesdama tave, būdina tavyje tavo tikrą prigimtį. Ir tu jauti, palengva įsileisdama tiek, kiek tau išeina šią akimirką. Ši energija tavo minčių pagalba keliauja per tavo kaklą, per pečius. Nuo pečių nubėga rankomis iki alkūnių, nuo alkūnių iki plaštakų. Leisk savo atpalaiduoti rankas. Ir ši energija įsiskverbia į kiekvieną ląstelę ir į kiekvieną audinį. Tavo kūnas atsipalaiduoja vis giliau ir vis stipriau. Energija keliauja žemyn per tavo kūną iki krūtinės. Krūtinėje kiekviena ląstelė, kiekvienas organas, kiekviena kraujagyslė priima visatos šviesą, palaiminimą arba dar tiksliau palaiminimo pažadinimą. Tai, kas tu esi, tu jau viską turi su savimi. Jauti, kad širdies centre ši nuostabi šviesa plečiasi ir aktyvuojasi, kartu apsijungdama su tavo besąlyginės meilės energija. Viskas išsiplečia ir tau pasidaro lengva ir malonu kvėpuoti. Leisk savo giliai ir lėtai įkvėpti pro nosį. Ir lėtai ir giliai iškvėpti pro burną. Šioje akimirkoje čia ir dabar šią energiją vidiniu žvilgsniu leidi žemyn per savo kūną iki liemens. Jauti netgi, kaip ji nubėga stuburu, viską patiesindama ir aktyvuodama tavyje tavo kūrybiškumą, tavo meilę gyvenimui, tavo meilę savo. Tu jauti, kaip aktyvuojasi tavo talentai, tavo prigimtis, tavo pašaukimas. Vis labiau ir vis aiškiau. Jauti savo kūnu ir kiekviena esybės dalimi. Tau nieko niekam įrodyti nebereikia. Čia ir dabar esi dėl savęs, dėl savo šviesos, kurią atėjai skleisti šioje žemėje per moteriškumą. Ir ši energija keliauja žemyn iki tavo apatinės pilvo dalies. Mintimis vis sugrįžk į save ir į savo kūną, netgi jeigu pabėgi. Apatinėje pilvo dalyje jaus, kaip viskas sušyla tiek, kiek tau gaunasi. Šviesa išsiplečia, apima kiekvieną ląstelę, kiekvieną moteriškumo organą. Tu jauti ir jungiasi su savo kūrybiškumo centru, su savo tikrąja prigimtimi, su savo talentais. Tai tavo sielos antspaudas, kurio negali išimti, kurio negali atsisakyti, jį gali tik sustiprinti jį pažindama. Šioje akimirkoje čia ir dabar minčių pagalba vesk energiją žemyn savo kūnu, per savo sėdmenis, moteriškumo organus, klubus, per savo šlaunis, per kelienus, blauzdas ir pėdas. Tu leidi savo visiškai per pėdas įsižeminti motinos žemės centrą ir tu jauti, matai, įsivaizduoji, taip kaip tau geriausia, kad iš tavo pėdų išauga energetinės šaknys ir jos keliauja gilyn į motinos žemės centrą. Esi tarp dangaus ir žemės. Esi labai svarbi grandis tarp visatos energijos, tarp kosmoso ir tarp motinos žemės, tarp gyvybės. Ir jauti, kad tavyje susijungia dvi stiprios energijos.
energija ateinanti per tavo pėdas iš žemės ir energija ateinanti atkeliaujanti per tavo viršugalvį iš kosmoso. Ir kai tu matai ir jauti jų susijungimą savyje, tu supranti, kad tu ir esi kūrybos centras, kad šioje žemėje tu atėjai šviesti ir dalinti savo talentais, dalintis tuo, kas tu esi, savo sielos antspaudu. Ir tu esi talentinga kiekvienoje srityje, savo mintimis, savo žodžiais, savo darbais, savo veiksmais. Leisk savo tai pamatyti šią akimirką čia ir dabar. Kas yra tavo talentai? Garsiai arba tyliai savo deklaruok, aš esu talentinga ir priimu savo talentus. Aš leidžiu savo suprasti ir pažinti savo visapusiškumą per talentus, per saviraišką, per savirealizaciją. Neskubėdama įkvėp giliai ir lėtai per nosį. Ir lėtai ir giliai iškvėpk pro burną. Šioje akimirkoje susikoncentruok į savo saulės rezginio centrą, kuris yra truputį žemiau negu bamba, kažkur apie tą centrą per tavo vidurį. Ir tu jauti, kaip tavyje susigeneruoja tos dvi energijos iš kosmoso ir iš motinos žemės. Ir tai yra tavo kūrybinis centras, jame tiesiog viskas pulsuoja tiek, kiek tau išeina pajusti šią akimirką. Galbūt įsivaizduoti, galbūt patirti, tačiau leisk savo pamatyti, kas yra tavo talentai, kodėl esi šioje žemėje, kokia yra tavo tikroji prigimtis. Ir galbūt iki tavęs ateis žodis, galbūt iki tavęs ateis jausmas, galbūt iki tavęs ateis kažkoks vaizdinys, tarsi nuotrauka, o galbūt simbolis. Leisk savo patyrinėti, kas tai yra, nes tu esi talentinga. Kokie yra tavo talentai? Kokia yra tavo tikroji šviesa? Ir kai iki tavęs atėjo, arba atėjo tiek, kiek tau gavosi, padėkok tam. Aš esu dėkinga, kad galiu suprasti, pažinti ir pamatyti. Dėkoju savo, kad esu. Dėkoju savo, kad einu šią kelionę. Dėkoju, kad galiu pažinti savo moteriškumą, savo grožį, savo energiją. Renkuosi būti savo ištikima. Renkuosi mylėti save, gerbti save, vertinti save ir visada save girdėti. Nusišypsok savo ir pasauliui. Ir kai būsi pasirengusi, grįžk į šią akimirką, kupina meilės, ramybės ir atsipalaidavimo, tiesiog atsimerkdama.